Enefit, kuri priklauso didžiausiai Baltijos šalyse energijos gamintojai Eesti Energia, savo veiklą Lietuvoje pradėjo 2007 metais ir tapo pirmu nepriklausomu elektros tiekėju laisvoje elektros rinkoje. Enefit nuo 2008 aprūpina klientus elektrą ir siūlo pažangius energijos sprendimus. 20 metais buvo atverta rinka ir daug kas nežinojo, kaip čia viskas bus ir aišku, mokėmės mes visi kartu. Tai Enefit buvo aktyviausias nepriklausomas tiekėjas, kuris kėlė tikrai daug klausimų, turėjo daug pasiūlymų. Ir klientų atžvilgiu jis buvo atviriausias, sąžiningiausias, skaidriausias. Taip aš tuo metu, nedirbdama Enefit, mačiau Enefit. Per pastarąjį dešimtmetį Enefit sėkmingai didino savo klientų gretas. Šiandien jų daugiau kaip 1000. Klientai Enefit renkasi ne tik dėl konkurencingos kainos, bet ir papildomų naudų. Svarbus dalykas yra tai, kad jiems rūpi bendravimas, jiems rūpi tai, kaip mes aptarnavom juos po pardavimo, tai yra po sutarties pasirašymo. Jiems yra įdomu žinoti, kas toliau vyks. Ir manau, kad šiai dienai kartu su mūsų motininė įmonė mes sutikėme didžiausią galimybę bei priegą žinoti apie elektros rinką Baltijos šalyse. Vienas seniausių Enefit klienčių yra bendrovė Intersurgical. Ji gamina medicinines kvepavimo sistemas ir tiekia jas visame pasaulyje. Kada Lietuva užsidarė atominę elektrinę ir atsirado galimybė kitiems tiekėjams tiekti elektros energiją, vienas iš jų buvo tas Enefit ir ko pasakoja, tiesiog buvo pasiūlymai, alternatyvus pasiūlymai tam laikotarpiui, kas galima buvo Lietuvoje gauti iš Estijos. Tuo pasiekoje mes pirmas sutartį sudarėme. Mums kaip gamintojams, tai yra elektros energija, tai yra sudedamoji dalis gamybos kaštų, tai yra kaina. Kuo jinai yra žemesnė, tuo mes gamybininkai esame patrauklesni. Manau, kad mažiausia kaina buvo pačioje pradžioje, kada rinka tik tais atsidarė. Šiai dienai yra svarbi konkurencinga kaina, galbūt taip galime įvardinti. Svarbu yra ir kiti aspektai, kaip įmonės patikimumas, įmonės žinomumas, atsiranda ir po truputį jau lojalumas iš klientų pusės. Šiai dienai mes apskritai orientuojamės į bendradarbiavimą, o ne tiesiog į sutarties pasirašymą ir sąskaitų išrašymą. Šiandien Enefit siūlo platų energijos produktų spektrą. Klientai gali pasirinkti patogiausią elektros įsigijimo būdą ir pirkti ją fiksuotą, iš dalies fiksuotą ar biržos kainą. O vienas iš 5 bendrovės klientų renkasi naudoti žaliąją elektros energiją. Tikrai nemaža dalis yra atvirų klientų, kurie nori kažką išbandyti naują, tai be abejo yra populiaru šiandien yra spot, tai yra rinkos kaina, yra populiaru dalinai fiksuoti elektros energiją ir dalinai pirkti biržos kainomis, rinkos kainomis. Tai čia vat yra populiariausi produktai, kuriuos renkasi ir klientai mato naudą. Iš tikrųjų išlašė šitą vietą. Tokį naujovišką Enefit produktą naudoja bendrovė Vakarų techninė tarnyba. Ji paskirsto elektros energiją kitoms grupės įmonėms ir užsiema renginių remonto paslaugomis. Kadangi mūsų toks elektros energijos teikimo modelis yra pakankamai sudėtingas, dalį elektros energijos mes fiksuojame kainos, dalį perkame iš biržos ir dar reikalaujame, kad būtų patiekiama pakankamai tokia tiksli informacija ateinančiam metam. Dėl to pasirinkti nepriklausomą elektros energijos tiekėją tikrai yra sunku ir vienos konferencijos metu susitikus su Enefit atstovu, jisai tikrai padėjo išspręsti mūsų visus tos klausimus ir mes iš tikrųjų su juo nuo to laiko ir pradėjome bendradarbiauti ir jokių problemų nebėra. Pasirinkdami Enefit, mes ženkliai sumažinome elektros energijos kaštus. Šiandien Enefit yra pasirengusi augti kartu su jumis. Enefit ir toliau ketina būti patikimu partneriu ir siūlyti aktualius energijos sprendimus. Mes neapsiribojame tik elektros energijos tiekimu. Artimiausių metų ruošiame žengti į dujų rinką ir tapti visapusiu energijos produktų tiekėjų. Keičiantis energijos rinkai Lietuvoje ir Baltijos šalyse visada esame pasirengę pasiūlyti novatoriškų produktų ir energijos valdymo sprendimų, kad padėtume jums pasiruošti naujiems iššūkiams. Mūsų tikslas būtų ne vien elektros pardavėjais, bet energijos pardavėjais. Tai mūsų tikslas eiti ir dujų rinką, elektros rinką ir būti klientams tokiais tikrais patarėjais, konsultantais, kurie padeda priimti teisingą sprendimą. Kurkime naują energiją kartu.